Liepos 21–27 dienos savaitės horoskopas. Savaitė, kurios stiprių patyrimų permainingos dienos gali palikti ryškų pėdsaką jūsų gyvenime. Svarbiausius darbus stenkitės nudirbti savaitės pradžioje. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, tinkamas metas peržiūrėti ankstesnius projektus, prisiminti buvusias idėjas. Saulė iškeliavus į Liūto ženklą, virsmo metas. Stiprės kūrybiniai sugebėjimai, pasitikėjimas savimi, o kai kam širdyje įsižiebs ir meilės ugnis. Ketvirtadienis pasižymės sudėtingesniais mėnulio ciklo 29 dienos ritmais, tad būtinas didesnis atidumas kelyje ir buityje. Daugiau dėmesio skirkite mylimam žmogui, labiau pasirūpinkite ir mažaisiais šeimos nariais. Penktadienį prasidėjus mėnulio jaunačiai, laikas naujiems sumanymams, palankus norintiems gerinti, o kai kada ir perkrauti tarpusavio santykius. Šeštadienis mėnuliui judant Liūto ženklu, laikas, kurį norėsis dovanoti mylimam žmogui. Širdis trokš atgimimo, švelnumo ir meilės. O sekmadienį šaunu daugiau skirti laiko kūrybai, saviraiškai ir poilsiui. Sėkmingų patirčių jums šią savaitę. Gimusiems po avino ženklu. Savaitė, kai jūs galės užlieti stiprios energijos atsinaujinimo banga. Svarbiausius darbus planuokite jau savaitės pradžioje. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, dažniau grįšite prie ankstesnių darbų, idėjų bei sumanymų. Saulei įžengus į Liūto ženklą, jau savaitės viduryje metas lyderystei, jūsų vidiniam atgimimui. Ketvirtadienis pasižymės sudėtingesniais mėnulio ritmais, galimi nuotaikų svyravimai. Būkite atsargesni už vairo ir prie vandens. Prasidėjus mėnulio jaunačiai Liūto ženkle, penktadienis tiktų naujai jūsų pradžiai, naujai veiklos krypčiai, o kai kam ir naujiems asmeniniams įsipareigojimams. Svarbu vengti perdegimo, filtruoti, ką iš tikrųjų verta įsileisti į širdį, tiek naujus sumanymus, tiek ir tinkamai pasirinktus gyvenimo bendrakeleivius. Šeštadienį mėnuliui tebeviešint Liūto ženkle, puikus laikas kūrybai bei saviraiškai, o sekmadienį daugiau laiko praleiskite ilsėdamiesi gamtoje. Šaunių sumanymų jums šią savaitę. Gimusiems po Jaučio ženklu. Savaitė vidinė jūsų transformacijai. Jos dienos tikslų išsigryninimui, vidinės motyvacijos permąstymui, suvokimui, ar jūsų veikla atitinka jūsų pačių vidines vertybės. Savaitės pradžia tiktų dalykiniams susitikimams, darbo pokalbiams, bendriems su partneriais projektams. Merkurijaus retrogradas skatins grįžti prie neišspręstų emocinių temų tarpusavio santykiuose, o kai kam ir vaikų auklėjime.
Saulei perėjus į liūto ženklą, trečiadienis tiktų kūrybiniam proveržiui, jūsų organizaciniams darbams. Ketvirtadienį esant sudėtingesniems mėnulio ritmams, nesistenkite visko išspręsti iškart. Ši diena labiau tiktų darbo vietos, namų, biuro pertvarkai. Prasidėjus mėnulio jaunačiai, penktadienį dažniau kils kūrybinių idėjų, kai kam pavyks tam rasti partnerių. Norėsis kurti jaukius namus, pradėti naują, harmoningą emocinį ciklą. Savaitgalio dienomis dažniau lankys romantiškos nuotaikos, stiprės, gilės jausmai, norėsis būti suprastu, išgirstu, dažniau lankys ir kūrybinis įkvėpimas. To ir norisi palinkėti jums šią savaitę. Gimusiems po dvynių ženklu. Savaitė, kai norėsis atidaryti atidėtųjų projektų bei sumanymų stalčių. Savaitės pradžia Venerai ir Uranui, judant jūsų ženklu, gali pateikti netikėtų žinių, naujų galimybių, skatins dvasinį atsinaujinimą, troškimą išsakyti savo požiūrį, jausite, kaip jūsų žodžiai kuria ir keičia tikrovę. Jūsų ženklą globojančio Merkurijaus retrogradas skatins jautrumą, norą dažniau grįžti prie anksčiau kilusių idėjų. Grįš ir mintis apie buvusius įdomius pokalbius, neužbaigtus sumanymus, primirštas idėjas. Saulei perėjus į liūto ženklą, savaitės viduryje suaktyvės komunikacijos, mokymosi, dalijimosi idėjomis sritys. Šią ir ketvirtadienio dienomis gali tekti derinti vidinį laisvės troškimą ir atsakomybės būtinybę. Beje, ketvirtadienį esant jautresniems mėnulio ritmams, dažniau rinkitės bendravimą su jūs mylinčiais bei suprantančiais. Prasidėjusi mėnulio jaunatis penktadienį suteiks impulsą kūrybai, kaip žaibas gali gimti naujos veiklos mintis. Norėsis peržvelgti ir rinktis kokybiško bendravimo tarpusavio ryšius. Savaitgalį norėsis pokalbių su artimaisiais, draugais, paliečiančių pačią jūsų sielą. O kai kam gali atgimti ir sena simpatija. Įdomių sumanymų jums šią savaitę. Gimusiems po Vėžio ženklu. Savaitė galinti suteikti jums didelės vidinės galias. Savaitės pradžioje, kol Saulė kartu su Selena ir Jupiteriu vieši jūsų ženkle, darbuose dar galite labai daug nuveikti. Esant jūsų ženkle artimai Saulės ir Selenos pozicijai, aiškiau matysite situacijas. Norėsis labiau pasirūpinti savo ir artimųjų emocinė sveikata bei savijauta. Saulės perėjusios iš jūsų į liūto ženklą ritmai padės organizaciniuose darbuose stiprins meilės ir pripažinimo poreikį. Merkurijaus kelionė retrogradine kryptimi skatins gilintis į tai, kas iš tiesų svarbu, kas padeda tiek išorėje, tiek ir viduje pajausti stabilumo ir saugumo jausmą. Mėnuliui judant jūsų ženklus, savaitės viduryje stiprės įžvalgos ir intuicija, galimi pranašiški sapnai. Ketvirtadienis, mėnulio ciklo 29 diena, pasižymės sudėtingesniais mėnulio ritmais. Tai jautrus metas, kai galėsite pasijausti sūpuojami liūdesio ar nostalgijos bangų. Laikas ypač tiktų jūsų atostogų pradžiai. Penktadienį prasidėjus mėnulio jaunačiai, likę darbuose imkitės įgyvendinti naujus planus.
Daugiau dėmesio skirkite ir finansams. Savaitgalis šaunus norintiems išreikšti save kūryboje. Padovanokite sau šiomis dienomis daugiau laiko maloniam poilsiui. Pripildykite jas vidine ramybe ir pasitikėjimu gyvenimo vyksmu. Gilių įžvalgų jums šią savaitę. Gimusiems po liūto ženklu. Savaitė, kai iš už debesų jums vėl galės nušvisti saulutė. Jos dienos vidiniam jūsų atgimimui, naujai įdomiai pradžiai. Savaitės pradžia, kol dar Saulė su Selena ir Jupiteriu juda Vėžio ženklu, jums paruošiamiesiems darbams, dalykiniams susitikimams, darbo pokalbiams bei deryboms. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, prisiminkite ir anksčiau kilusius sumanymus bei idėjas. Saulė atkeliavus į jūsų ženklą, jums prasidės ypatingo ryškumo laikas. Tad šį kūrybingą laiką skirkite lyderystei. Ketvirtadienis pasižymės sudėtingesniais mėnulio astrologiniais ritmais. Neskubėkite kelyje, būkite atidesni buityje. Marso ritmai Mergelės ženkle skatins susitelkti darbuose konkretiems gyvenimą gerinantiems veiksmams. Penktadienį prasidėjusi mėnulio jaunatis galės suteikti drąsos pristatyti kūrybines idėjas, metas tiktų savos veiklos pradžiai. O savaitgalį į pirmą planą kils tarpusavio santykių klausimai. Gali atsirasti stipresnis emocinis ryšys su tuo, kas seniai buvo šalia. Jau suradusiems savo gyvenimo žmogų, tai puikus metas romantiškiams susitikimams, draugystei ir meilei. Šaunios pradžios jums šią savaitę. Gimusiems po Mergelės ženklu. Įdomių galimybių savaitė. Jūsų ženklu judant Marsui ir nusileidusiam mazgui, gera nauja gali būti ir primiršta sena. Jau savaitės pradžioje Marsas jūsų ženkle suteiks jėgų kūrybai, o taip pat ir svarbiems buitiniams darbams. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, norėsi sustoti susitelkiant į esminius dalykus, atsisakant to, kas nereikšminga. Šiomis dienomis palanku analizuoti situacijas, užbaigti anksčiau pradėtuosius darbus. Saulei pradėjus kelionę liūto ženklu, ypač svarbi bus tikslinga komunikacija, konkretūs darbiniai planai. Ketvirtadienį, esant sudėtingesniems mėnulio ritmams, susilaikykite nuo kritikos, siekite vidinio balanso. Tai emocinės detoksikacijos metas, kai galite atsisakyti pasenusių mąstymo šablonų, nepasitikėjimo ir buvusių nuoskaudų. Mėnulio jaunatis penktadienį suteiks progą paleisti šį seną, emocinį, jau nebereikalingą jums bagažą ir į jo vietą įsileisti naujas idėjas ir mintis. Savaitgalis šaunus džiugiam poilsiui gamtoje, jūsų išvykoms bei kelionėms. Turiningos jums šios savaitės. Gimusiems po svarstyklių ženklu. Savaitė, kai galėsite susigrąžinti ir buvusią praeities dienose pamestą svajonę. Jos dienos metas grįžti prie komandinio darbo, ankstesnių projektų, norintiems pakoreguoti ir ilgalaikius tikslus. Svarbiausius dalykinius susitikimus bei darbo pokalbius planuokite savaitės pradžioje. Merkurijui liūto ženkle ėmus judėti,
Retrogradine kryptimi sugrįžti galės senos pažintys, kolektyviniai ir socialiniai projektai, kils polinkis ir atsirinkti jus įkvepiančius ryšius. Saulei pradėjus kelionę liūto ženklu, laikas jūsų organizaciniams darbams. Stiprės poreikis draugystei ir meilei, atsirinksite svarbiausius tikslus. Veneros kelionė Dvynių ženklu savaitės viduryje suteiks įkvėpimą mokytis, gilinti profesinės žinias, siekti asmeninio tobulėjimo. Ketvirtadienį Mėnulio ciklo 29 dieną neskubėkite prisiimti naujų įsipareigojimų. Kritiškiau vertinkite duodamus pažadus. Esant didesniam jautrumui, daugiau laiko skirkite vidinės ramybės paieškoms. Tai padės įveikti vidinę įtampą. Prasidėjus Mėnulio jaunačiai, penktadienį dažniau kils kūrybingų sumanymų. Norėsi stiprinti ryšius su tikraisiais bendraminčiais. Savaitgalį imkitės hobio, jūs įkvepiančios kūrybinės saviraiškos, raskite laiko ramiam poilsiui gamtoje prie vandens. Kūrybingos jums savaitės. Gimusiems po Skorpiono ženklu. Savaitė galinti priminti zebro kailį. Jos dienomis jūsų ženklų keliaujant Prozerpinai ir Lilit netruks netikėtumų, iššūkių, gyvenimo kontrastų. Ieškodami sprendimų ir išeičių, remkitės savo vidiniu kompasu. Savaitės pradžia, kol dar Saulė, Selena ir Jupiteris keliauja Vėžio ženklu, palanki gilinimuisi į situacijas, tiktų ir norintiems permąstyti tolesnius tikslus. Apmąstykite, ką norėsite matyti savo profesinės ateities horizonte. Šiuo metu kuo daugiau savo dėmesio norėsi skirti artimiausiems šeimos nariams. Laikas tiktų nekilnojamo turto operacijoms, palankus norintiems labiau pasirūpinti savo gyvenamos vietos jaukumu. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, tęskite projektus, užbaiginėkite anksčiau pradėtuosius darbus. Saulei perėjus į Liūto ženklą, norėsi siekti profesinės jos aukštumų, geresnės karjeros. Ketvirtadienį, esant sudėtingesniems Mėnulio ritmams, nebeperkraukite savęs nebūtinais darbais. Šiuo metu stiprės emocijos, kritiškas požiūris, vis tik palanku būtų atsisakyti noro kontroliuoti situacijas, o labiau pasitikėti gyvenimo vyksmu. Prasidėjus Mėnulio jaunačiai, penktadienis jums organizaciniams darbams. Marso mergelės ženkle ritmai skatins kurti naują strategiją, atsakingai judėti į priekį. Savaitgalis šaunus kultūriniams renginiams, seniai matytų bičiulių susitikimams. Įdomios jums šios savaitės. Gimusiems po Šaulio ženklu. Savaitė, kai jūsų dvasinis kompasas jums rodyti daug tiksliau, net ir kai atrodys, kad aplinkui daug chaoso. Tai aktualu jau savaitės pradžioje, kol dar Saulė su Selena ir Jupiteriu keliauja Vėžio ženklu. Merkurijui judant jau retrogradine kryptimi, prisiminkite tai, ką buvote patys savo pažadėję, bet atidėję. O kai kas norės atnaujinti ir buvusią draugystę. Saulei žengus į Liūto ženklą puikus laikas lyderystei, dalykiniai partnerystei, stiprės noras dalintis ir sukaupta išmintimi, grįžti prie nebaigtų pokalbių, derybų. Ketvirtadienį, esant sudėtingesniems Mėnulio ritmams, galimi netikėti įvykiai ir asmeniniuose santykiuose.
Venerai ir Uranui keliaujant jums opozicinių dvynių ženklų, susilaikykite nuo rizikingų finansinių sprendimų. Prasidėjus mėnulio jaunačiai Liūto ženkle, penktadienį kai kas atrasite naują vidinę kryptį. Savaitgalį aplankykite tas vietas, kurios jums suteiktų vidinę ramybę. Pabūkite miške, prie jūros, dažniau pažvelkite į dangumi plaukiančius debesis. Tai tinkamas laikas norintiems atnaujinti pasitikėjimą savimi, o taip pat fizinėms bei vidinėms jūsų kelionėms. Gilių įžvalgų jums šią savaitę. Gimusiems po Ožiaragio ženklu. Savaitė, kai galėsite panirti į pačias giliausias savo sielos gelmes, siekti transformacijos, pasitikėjimo savo jėgomis, atrasti vidines galias. Savaitės pradžioje, kol dar Saulė su Selena ir Jupiteriu keliauja jums opozicinių Vėžio ženklų, kaupkite jėgas, daugiau dėmesio skirkite savo ir artimųjų gerai emociniai savijautai ir sveikatai. Merkurijaus ėmusio judėti retrogradine kryptimi ritmai skatins būti atsargesniais, priimant svarbius turtinius sprendimus. Dažniau atsigręžti atgal, įvertinus buvusias patirtis, sukauptą išmintį, atsirinkti tai, ką jau vertėtų paleisti. Saulė iškeliavus iš jums opozicinio Vėžio į Liūto ženklą, jums prasidės aktyvus ir energingas laikotarpis. Tad jau savaitės viduryje sieksite naujų žinių, palanku peržiūrėti ir finansinius įsipareigojimus, atnaujinti sutartis. Ketvirtadienis pasižymės sudėtingesniais astrologiniais ritmais. Atkreipkite dėmesį šią dieną į tai, kur nuteka jūsų energija, kas blaško, stabdo jūs nuo siekiamo tikslo. Prasidėjus mėnulio jaunačiai Liūto ženkle, ieškokite veikloms partnerių. Uranui keliaujant dvynių ženklų, kai kam galimi pokyčiai darbuose. Tai metas, kai užsidarant vienoms durims galite rasti kitas. Savaitgalį atsikvėpkite nuo įtampos darbuose, skirkite laiko sportui, mėgstamai veiklai, pabendraukite su seniai matytais bičiuliais. Įdomių patirčių jums šią savaitę. Gimusiems po Vandenio ženklu. Savaitė, kuri ypač tiktų jūsų atostogams. Jūsų ženklų keliaujant Plutonui, o dvynių ženkle viešint Uranui, jos dienomis ne viskas gali vykti taip, kaip norėtųsi. Gausės netikėtumų, kam darbuose, o kam gyvenimas gali patikrinti ir tarpusavio santykių tvirtumą. Likę darbuose savaitės pradžioje pabaiginėkite anksčiau pradėtuosius darbus, projektus, peržiūrėkite ankstesniuosius planus, partnerystės sutartis. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, dažniau norėsis prisiminti buvusius atidėtuosius planus, permąstyti darbų pasidalijimą. Į jums opozicinį Liūto ženklą atkeliavus Saulei, jau savaitės viduryje darbų tempas lėtės. Tad tai tinkamas metas būtų jūsų atostogų kelionėms. Ketvirtadienis pasižymės aštresniais mėnulio astrologiniais ritmais. Daugiau laiko skirkite ne kalbėjimui, o klausimui, kito požiūrio išklausimui. Prasidėjus jaunačiai penktadienį dalinkitės naujomis kūrybinėmis idėjomis, o kai kas susimąstys, ką jums reiškia partnerystė, kokių tarpusavio santykių trokšta jūsų širdis. Savaitgalį suruoškite smagią šeimos išvyką, kelionę, patirkite šaunių įspūdžių, pasikraukite džiugią energiją sekančiai savaitei. Daug gyvenimo džiaugsmo jums šią savaitę.
Gimusiems po žuvų ženklu. Savaitė, kuriai tiktų Byron Katie mintis, kad kiti žmonės tai mūsų sąmonės veidrodžiai. Jos dienomis dažniau matysite savo atspindį kituose. Tai pastebėsite ir iš pažiūros paprastuose dalykuose, darbuose, rutinoje, mažuose pokyčiuose. Savaitės pradžioje, kol dar Saulė su Jupiteriu ir Selena keliauja Vėžio ženklu, dažniau įsiklausykite, ką jums pataria jūsų įžvalgos ir intuicija. Tai tinkamas metas išsigryninti dvasinės vertybės, permąstyti išsikeltus tikslus. Merkurijui ėmus judėti retrogradine kryptimi, norėsis peržvelgti senus darbo įsipareigojimus, peržiūrėti savo dienotvarkę, atsisakant to, kas jūs vargina, atima energiją. Dažniau prisiminsite buvusias idėjas, galite sutikti buvusius kolegas ir draugus. Saulė iškeliavus iš Vėžio į Liūto ženklą, jau savaitės viduryje stiprės jūsų organizaciniai sugebėjimai. Daugiau dėmesio norėsi skirti mylimam žmogui, mažiesiems šeimos nariams. Ketvirtadienį esant jautresniems Mėnulio ritmams bei Marsui keliaujant jums opoziciniu Mergelės ženklu, gali padaugėti tarpusavio santykiuose įtampos, ypač jei būtų per daug kritikos ir trūktų aiškių ribų. Jums padėtų santykiuose atsisakymas pergyvenimų dėl smulkmenų. Švelnus bendravimas, artimųjų lūkesčių išklausymas. Prasidėjus Mėnulio jaunačiai penktadienį norėsis kurti naujus ir asmeninės saviraiškos planus, prisiimti naujus įsipareigojimus. Savaitgalį šaunus saviraiškai, kūrybai, senų draugų ir giminaičių aplankymui. Gilių patyrimų jums šią savaitę.